Nu ką, kalėdos ne už kalnų, atėjom į mišką eglutės. Eik, tu kiek tu čia laiko pjausi su peiliu? Gi niekas nesipjauna. Nu jo, blemba, reikia kažką sugalvot protingesnio. A. Važiuo. Gerai? Gerai. Dar. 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 Gerai. Laikys? Let, nelaikys. Ai, nelaikys. Sakyk. Bandyk važiuot. Kaip ir normaliai viskas. Nu čia buvo protingiausia, ką aš tuo momentu sugalvojau. Tai ką, vis dėlto pjausim? Atsargiai. Aha. Nu va. Nu, eglę turim. Varam pirk dovanų. Let's go. Girdėjau, kad per pasniką vienintelė mėsa, kurią galima valgyti, žuvis. Be didelė, glidė. Žuvį nori pirkti. Pafilmok dabar biškį. Think fast. Gerai, gi vis dėlto atvažiavom apsipirkti, reikia surimtėti. Imam va kalėdinę vyną. Kraunam. Blemba mažokai kažkaip čia tu laipsni. Nu va. Nu ką, bandysim pasidaryti kalėdinę vyną. Supilam kalėdinį vyną. Įdedam šiek tiek vaisių. Ir galiausiai šlakelis cinamono. Nu ką, beliko viską išmaišyti ir pašildyti. Gerai. Tau kažkas rašo į Facebook, varyk pasičekinti. Ok. Pabaigsiu aš. Ir kaip sakė, pašildyt. Blet, kas čia yra, tai mikrobangiai? Kas čia niekas neveikia. Kas ten buvo? Jėk. Man atrodo, mikrobangį garantinį reikės grįžinti. Ragauk. Labai keistas man tas vienas buvo.